Sveiki, Marijampolės televizijos eteryje laikas žinioms. Trumpai ką laidoje matysite. Suaktyvintas darbas su socialinės rizikos šeimomis. Marijampolėje kuriamos ugnegesių savanorių pajėgos. Mieste lankėsi naujasis Japonijos ambasadorius Lietuvoje. Atsakingi savivaldybės asmenys ėmėsi veiksmų siekiant pagerinti darbą su socialinės rizikos šeimomis. Nors galimybės ribotos, pirmieji žingsniai jau žengti. Nerimą keliančiose šeimose specialistai pradėjo lankytis ir vakarais, bei savaitgaliais. Savivaldybės mero pavaduotoja, socialinių reikalų departamento direktorė, socialinės pagalbos centro vadovė ir vaiko teisų apsaugos skyriaus vedėja pristatė numatomas priemones ir sprendimus, kaip pagerinti darbą su socialinės rizikos šeimomis ir užkirsti kelią nelaimėms. Mero pavaduotoja pabrėžė, kad darbas įstatymų numatyta tvarka vyko visada, tačiau po plačiai nuskambėjusių tragiškų įvykių tapo aišku, kad to neužtenkam. Todėl Marijampolės savivaldybės atsakingi asmenys ėmėsi veiksmų. Siekiant padidinti kontrolę tuo metu, kai atsakingos institucijos nedirba, pagal sudarytą grafiką specialistai šeimas lankys ir vakarais, ir savaitgaliais. Kuriamas, tokie lyg ir priežiūros grupė, galbūt jinai vyks nenuolatinai, ne kasdien, ne kaip, bet laiks nuo laiko, kad tos šeimos neatsipalaiduotų ir nesuprastų, kad jos žiūrimos tik tada, kada yra darbuotojų darbo laikas. Taip pat bus siekiama paskatinti vaikų globą šeimose. Savivaldybės tarybai bus teikiamas klausimas dėl paramos globėjams skyrimo. Galbūt šiek tiek savivaldybė parems globėjus, kurie įsigomoja vaikus, kad neatiduoda į globos namus ar dar kur nors, o patys prižiūri šeimose auga tie vaikai, tai galbūt savivaldybė galės šiek tiek materialiai jiems padėti. Kažkokia pinigų suma, kas mėnesį, kažkiek tai paremti juos. Kad skatinti globą šeimoje būtina, pritarė ir socialinių reikalų departamento direktorė. Tačiau, kalbant apie darbą su probleminėmis šeimomis, kuriuose vis dar auga vaikai, direktorė išsakė nerimą dėl socialinių darbuotojų saugumo. Jo užtikrinimas dabar yra viena didžiausių spragų. Eina žmonės pas psichinius ligonius, eina į rizikos šeimas, kur neprognozuojami yra atvejai, kada išgėrė, sakykime, šeimos narys, tave išstumė per duris, sakykime, žmonių apdraudimas. Juk nėra tokių, turbūt šiandien, finansinių išgalių, kad galėtų savo darbuotojus apdrausti direktoriai. Taip pat eina kalba apie tai, kad kontaktas su psichiniais ligoniais, su nesveikais, sergančiais tuberkuliozė, kaip paskatinti tą žmogų gydytis ir kaip, pavyzdžiui, skiepyti kiekvieną socialinį darbuotoją, kuris kontaktuoja su infekcinė liga sergančiu žmogumi. Reikia tam taip pat kažkokių tai ir finansinių išgalių, ir susikalbėjimo aukštesniam lygmenyje su sveikatos apsaugos ministerija. Taip pat anot direktorės būtina sumažinti aptarnaujamų šeimų skaičių. Dabar vienam socialiniam darbuotojui mūsų savivaldybėje tenka nuo 10 iki 17 šeimų. Tai tikrai per daug. Šie ir kiti reikalavimai bus teikiami svarstyti Seimui. Direktoriai antrino ir socialinės pagalbos centro vadovė pabrėžusi, kad viena pagrindinių žmogiškųjų išteklių problema. Krūviai socialiniams darbuotojams tikrai per didelim, nes darbas labai sunkus. Sakykime, iš 14 šeimų esančių jau ypatingus rizikus. Būtent žemėlapį, ar ne? Taip, tai dar iš jų pusėje 7 to šeimos yra, kur tiesiog tai yra tiksinti bomba, kaip buvo įvardinta, ir
ir tokie įvykiai, apie kuriuos kalba dabar visa Lietuva, na, neduok Dieve, bet gali atsitikti bet kurį momentą, nes iš tiesų tėvų girtavimas, įgūdžių stoka, vaikų nepriežiūra ir nuolatinis skurdas, vargas, amžinai tampa, dėl to, kad ir gyvenamas būstas yra ypatingai apleistas, ir vaikai ypatingai apleisti, ir šeima pati neturi jokių iniciatyvų ir noro keistis, iš tiesų sukelia begalę įvairių problemų, kurių turbūt su viena diena net ir nebūtų įmanoma įspręsti. Iš viso Marijampolės savivaldybėje yra 163 socialinės rizikos šeimos, jose auga pusketvirto šimto vaikų. Ypatingai probleminės socialinės rizikos šeimos – 33. Bus stengiamasi daryti viską, kas įmanoma, kad skaudžių įvykių šiose šeimose būtų išvengta. Sausio 1-ąją įsigaliojo priešgaisrinės saugos įstatymo pataisos įteisinančios savanorišką ugniagesių veiklą. Pirmiausia, savanoriai bus buriami iš priešgaisrinės gelbimo tarnybos pareigūnų, tačiau laukiami eiliniai. Marijampolės savivaldybėje norą tapti savanoriais ugniagesiais jo pareiškė apie 200 žmonių. Kai kuriuose šalyse būti gaisrininkų savanoriu – garbės reikalas. Lietuvoje ši tarnyba dar tik kuriama. Nuo sausio 1-osios įsigaliojo teisės aktai įteisinantys savanorišką ugnegesių veiklą. Savanoris ugnegesys – asmuo, kuris yra pasirengęs savanoriškai dalyvauti gesinant gaisrus ir aktyviais veiksmais atlikti kitą visuomeniai naudingą darbą prieš gaisrinės saugos srityje. Ugnegesių savanorių sukūrimo pati prasmė tai yra tuo, ta, kad jie galėtų atvykti kuo daugiau į įvykių vietą, jie bus iškviečiami, kadangi šiuo metu tai būdi du ugnegesiai arba vienas, tai tuo principu būtų galima pasikviesti ne vieną tą ugnegesį, atsižvelgiant į incidento pobūdį, tai gali būti ir du, ir trys ugnegesiai, tie savanoriai ugnegesiai, kurie gali tuo metu atvykti į įvykių vietą. Tie savanoriai ugnegesiai būtų kviečiami tada, kada jų reikia. Jeigu jūs, sakykime, ne visais atvejais, jie būtų tik tai tada, kada jie yra reikalingi pagal incidentų pobūdį, svarbą, dydį, reiškia, ir tik tada jie būtų kviečiami. Norint tapti savanoriu ugnegesiu, reikia pateikti prašymą savivaldybės ugnegesių tarnybai pasitikrinti sveikatą ir bendrai fizinį pasirengimą. Po to bus rengiami mokymai, reikės išlaikyti egzaminą ir bus suteikta teisė tapti savanoriu ugnegesiu. Sutartis savanoriškai veiklai bus pasirašoma 4 metams. Savanoris ugnegesys turi atitikti tam tikrus reikalavimus, kadangi tie, kurie dalyvaus gesinime, tai turėtų būti ne jaunesni kaip 18 metų ir ne vyresni kaip 65 metai. Praėję ten, sakykime, išlaikę medicinės testus, ne medicinės, o fizinio pasirengimo testus, taip pat praėję, reiškia, medicinės komisijas. Savanoriai ugnegesiai bus 2 lygių. Savanoriai ugnegesiai bus tiek valstybinės priešgaisrinės gelbėjimo tarnybos pareigūnai, tie, kurie gali dirbti su kvėpavimo aparatais. Žinoma, jų bus ir kitų, kurie negali dirbti su kvėpavimo aparatais, tai tie dirbs kitokio pobūdžio darbus. Gali būti savanoriai ugnegesiai ir tie, kurie nebus gaisro gesintuvai. Jie gali užsiimti švietėjišką veiklą, mokymus, mokyti kitus, šviesti. Tai taip, kad čia ugnegesių veikla yra labai plati. Pirmiausia, savanoriai bus buriami iš priešgaisrinės gelbimo valdybos pareigūnų ir savivaldybės ugnegesių komandos darbuotojų. Mat jų nereikės apmokyti, jie turi aprangą. Tačiau laukiami ir kiti gyventojai. Turim daugybę žmonių ir jaunų žmonių, kurie patys registruojasi, tai ir pas mus registruojasi, ir savivaldybėje. Tai taip, kad visų pirma, tai patys pareigūnai mūsų valdybos, reiškia, daugelis savanoriai jau registruojasi, toliau, reiškia, tie, kurie dirba savivaldybių ugnegesių komandose irgi, tai būtent pirmiausia būtų gerai, kad jie reiškia, būtų savanoriais ugnegesiais už tai, kad jie gyvena tose vietovėse ir, žinoma, jis būdamas laisvų nuo tarnybos metu ir laisviausiai gali, jeigu jis yra užsiregistravęs, reiškia tuo metu, kad jis gali išvykti į incidento vietą, jis gali davažiuoti ir bus jam mokama už tam tikrą, reiškia, valandų skaičių. Savanoriam ugnegesiams mokamas nedidesnis kaip 1% Lietuvos statistikos departamento paskutinio paskelbto šalies ūkio darbuotojų vidutinio mėnesinio darbo užmokesčio dydžio atlyginimas už kiekvieną savanorių ugnegesio sugaištą valandą.
Marijampolės savivaldybėje norą tapti savanoriais ugnegesiais pareiškė apie 200 žmonių. Marijampolės savivaldybės vadovai susitiko su naujoju Japonijos ambasadoriumi Lietuvoje. Svečiai pristatyta laisvoje ekonominė zona ir bendradarbiavimo galimybės švietimo bei kultūros srityse. Marijampolės savivaldybės vadovai susitiko su naujoju Japonijos ambasadoriumi Lietuvoje Toyoyo Shigeida. Ambasadorius savo pareigas mūsų šalyje pradėjo eiti nuo praėjusių metų Liepos mėnesio. Susitikimą pradėjo Marijampolės savivaldybės meras Vidmantas Brazys. Malonu jūs matyti Marijų žemėje, Marijampolėje. Čia jūs pasitikti, atvyko ir pasikalbėti, tai pabūdo mano pavaduotoja, gerbiamas Povilas, gerbiama Irena, šio pastato šeimininkas, direktorius, gerbiamas Sigitas. Pristatęs garbingam svečiui susitikimo dalyvius, meras supažindino su Marijampolės pasiekimais ir problemomis. Ambasadorius Toyoyo Shigeida, nors mūsų šalyje reziduoja neseniai, savo kalbą pradėjo lietuviškai ir pažadėjo, kad tikrai išmoks lietuvių kalbą. O dabar pokalbį pratesė anglų kalba. Man vadra Shigeida, Japonijos ambasadorijas Lietuvoje. I come to the city to do three things. Šiandien atvykau į jūsų miestą dėl trijų dalykų. First, I like to pay a courtesy to mayor of Marijampolė. Pirmas dalykas yra tas, kad man labai patinka Marijampolės savivaldybės meras. Yeah. Antraja šio vizito priežastimi ambasadorius įvardijo norą, kuo daugiau sužinoti apie Marijampolės kultūrinį gyvenimą, švietimą ir pramonę. Ir trečioji priežastis tai noras, kad būtų užmėgsti draugiški ryšiai miestas su miestu ir žmonės su žmonėmis. Toyoyo Shigeida sakė, kad jau prieš atvykstant į Marijampolę, jis gimtojoje šalyje surado mokyklų, kurių mokiniai nekantrauja pradėti bendravimą su mūsų miesto jaunimu. Todėl nereikėtų ilgai delsti ir jau galima būtų pradėti mėgsti draugystės ryšius. Svečiui buvo pristatyta laisvosios ekonominės zonos investicinės galimybės bei vykdomi projektai švietimo bei kultūros srityse. Po susitikimo su Marijampolės vadovais, Japonijos ambasadorius apsilankė uždarosios akcinės bendrovės Mantinka gamykloje. Toliau laidoje informacija apie šiemetes mokesčių naujoves. Mokesčių inspekcija mokesčių įskaičiuotojus ragina laiku pateikti deklaracijas, o gyventojus laiku, nelaukiant patikrinimų, užregistruoti verslą. Šiais metais įsigaliojo dvi mokesčių naujovės. Nuo šiol visas privalomos sveikatos draudimo įmokas reikia pervesti jas administruojančiai sodrai. Prašom, kad jie tas įmokas mokėtų vis dėlto į sodros surenkamąsias sąskaitas. Į visą informaciją jie gali rasti sodros internetinėme puslapyje bei trumpuoju sodros telefonu 1883. Aišku, jeigu atsitinka jau taip, kad jie sumoka į mūsų mokesčių inspekcijos surenkamąsias sąskaitas, tada turi kreiptis į mokesčių administratorių, parašyti prašymą ir mes tas įmokas sodrai pervesim. Jeigu jie turėjo įsiskolinimų už 15 ir ankstesnius metus, tai tokius įsiskolinimus dėl sveikatos draudimo jie moka į mūsų mokesčių inspekcijos surenkamąsias sąskaitas. Kita naujovė – nuo šių metų mokesčių inspekcija neadministruos vietinių rinkliavų. Jos turi būti mokamos į savivaldybių surenkamąsias sąskaitas. Platesnė informacija visą jie gali gauti savivaldybėse, tiek išsiimdami leidimus įvairius ar dėl laikinų prekybos įrenginių, ar dėl įvairių kasinėjimo darbų, na, tiesiog pagal vietinių rinkliavų įstatymą ir jau turi mokėti šitas vietinės rinkliavas į savivaldybių surenkamasis, nes, na, kad po to nekiltų kažkokių keblumų. Ir šitas, jau šitų vietinių rinkliavų visą priežiūrą vykdyti savivaldybių kontrolieriai. Mokesčių inspekcija jau ruošiasi gyventojų pajamų deklaravimui ir primena mokesčius išskaičiuojantiems subjektams laiku pateikti metinės deklaracijas. Išskaičiuojantis asmenys apie gyventojams išmokėtas B klasės įmokas, tai na, įvairios įmonės, kurios nėra susijęs su darbo santykiais, forma FR0471 turi pateikti iki vasario pirmos dienos. Kita forma – apie išmokėtą darbo užmokestį, dividendus, nuomos pajamas ir visas kitas išmokas
prilyginamas A klasės išmokoms, turi deklaruoti jau vasario 15 dienai. Deklaracijos formos išlieka tos pačios. Tiek bankai, tiek kredito unijos, mokymo įstaigos kaip kolegija, profesinio rengimo centras privalo iki vasario 15, taip pat pranešti mokesčio administratoriui informaciją apie savo gautas, tai yra sumokėtas palūkanas jiems arba sumokėta už mokslą sumas, visa tai, kas ir yra kiekvienais metais padaroma. Mokesčių administratorius ragina gyventojus plėtojančius verslą tinkamą jį užregistruoti. Arba įsigytų verslo liudijimą, arba įregistruotų veiklą pagal pažymą, kadangi mokesčių inspekcija nuolat vykdo šitų gyventojų stebėseną ir nustatom labai nemažai atvejų. Pernai metais mes nustatėm apie 100 gyventojų, kurie vykdė veiklą jos neregistravę. Aišku, tai sukelia pasekmes, tie gyventojai yra baudžiami pagal administracinės teisės pažeidimų kodeksą, taip pat mokesčių administratorius informuoja savivaldybę ir darbo biržą apie tokius gyventojus, tada jau jiems, aišku, akivaizdžiai yra netiekiamos jokios socialinės išmokos. Tai labai noriu paraginti gyventojus įsigyti tokiam laikotarpiui, kokiais vykdo tą veiklą ir tai padaryti prieš pradedant, o ne tada, kai jau nustato mokesčio administratorius. Gyventojas gali verslo liudijimą įsigyti neišėjęs iš namų, kitaip tariant, per mano VMI, pasinaudodamas VMI teikiamomis elektroninėmis paslaugomis. Tai viską padaryti yra pakankamai paprasta, tik reikia norėti veikti sąžiningai ir pagal įstatymo normas. Marijampolėje nuskambėjo nacionalinio balio dvariono pianistų ir stygininkų konkurso atrankos etapas. Šis prestižiniu vadinamas konkursas kaskart sutraukia vis mažiau dalyvių, tačiau jų pasiruošimo lygis anot ekspertų vis geresnis. Nacionalinis balio dvariono pianistų ir stygininkų konkursas Lietuvoje kas antri metai rengiamas jau ne vieną dešimtmetį. Jau šitas konkursas 19 ir man atrodo, kad iš tikrųjų yra prestižiškiausių konkursų Lietuvoje, tiek pianistų, tiek stygininkų. Ir didžiausia garbė yra dalyvauti šiame konkurse. Alytaus ir Marijampolės regionų atrankos etapas jau 9 kartą vyksta Marijampolės muzikos mokykloje. Čia sugebėjimus šiemet demonstravo 6 jaunieji pianistai, griežė 7 stygininkai. Jau ne vienerius metus jaunuosius atlikėjus stebinčios Kauno Juozo Gruodžio konservatorijos dėstytojos sako, kad marijampoliečiai savo meistriškumu nei kiek nenusileidžia kitų miestų atlikėjams. Kasmet tas pasiruošimo lygis auga ir profesionalėja, ir mokytojų darbas tikrai yra geras ir džiaugiuosi ir linkiu, kad mokiniai ir mokytojai nebijotų ruoštis tam konkursui dalyvautų ir siektų kuo geresnių rezultatų. Aš džiaugiuosi marijampoliečiais ir kitų miestų atvykusiais pianistais. Mes žiūrime į šitą darbą, į šitą pasiruošimą labai rimtai ir mokytojai įdeda tikrai nemažai darbų ir mokiniai taip pat. Galiu tik pasidžiaugti ir mokytojų pasiaukojančių darbų, ir vaikų norų, ir jų spindinčiom akim einant į sceną. O kad ruoštis ir dalyvauti būtų dar smagiau, Marijampolės muzikos mokykla visus dalyvius paskatina padėkos raštais ir suvenyrais. Tačiau vis dėlto šis prestižinis konkursas kaskart sulaukia vis mažiau dalyvių. Šiemet jų pasirodė vos 13.
konkursų yra ne vienas ir ne du ir ne trys Lietuvoje, vaikai gali važinėti ir į užsienį. Tai gal dėl to mažėjimas yra kitas momentas, kad šis konkursas yra prestižinis ir labai sudėtingas. Taip kad jam pasiruošti reikia didelių pastangų ir iš mokytojų, ir iš mokinių pusės. Kadangi dalyvių šiemet buvo nedaug, komisija į finalą išsiuntė visus dalyvavusius atrankoje. Nacionaliniai turai šiemet vyks ne kaip įprasta Vilniuje, bet įvairiuose šalies miestuose. Tikimasi, kad ši naujovė kiek padidins susidomėjimą konkursu. Marijampolėje besilankantys turistai galės susipažinti su seniausiu Lietuvoje cukraus fabriku. Vasario mėnesį startuoja Saldžiamiesčio ir Runkeluko kelio pažintiniai maršrutai. Iki šiol į Marijampolę atvykę turistai susidurdavo su problema, kur ir kaip rasti informaciją apie mūsų miestą ar vykstančius renginius. Nors įstaigų norinčių atlikti turizmo informacinio centro pareigas buvo net keletas, tačiau anot posakio, kai kelios auklės vaikas liko be galvos. Nuo šiol informacija turistams rūpinasi jaunimas iš viešosios įstaigos sveikatingumo idėjos. Norėtųsi šiek tiek pasidalinti, ką mes nuveikėm pernai. Tai pernai Marijampolėje turėjome bene didžiausią projektą, turbūt Marijampolės istorijoje, tai Marijampolė, Londonas, New Yorkas. Šio projekto palikimas buvo 5 paveikslai ant mūsų Marijampolės pastatų sienų. Ir džiugu yra tai, kad virtualioj erdvėj mūsų projektą pamatė daugiau nei 2 milijonai lankytojų. Kokie mūsų planai šiemet? Mes, kaip pamatysite, turime naujai įkurtą stendą, kuriame galime patalpinti brošiūrų, lankstinukų, turizmo įmonių, galbūt kažkokios reklaminės informacijos. Taip pat greitų metų atsiras ir monitorius, kuriame galima bus pamatyti mūsų mieste vykstančius renginius, jaunimo veiklas, galbūt kažkokius anonsus iš Marijampolės televizijos. Bendradarbiavim aktyviai su Marijampolės miesto meniu komanda, tai yra mobilioji aplikacija, kur palengvina žymiai mūsų miestelėnams, mūsų turistams atrasti įvairias informacijos rūšys, pradedant nuo autobusų tvarkaraščių, nuo renginių ir baigiant bankomatais mūsų mieste. Ilgai klaidžiojusi mintis, kad miesto svečius sudomintų galimybę aplankyti seniausią Lietuvoje cukraus fabriką, tapo realybę. Startuoja du nauji pažintiniai maršrutai turistams. Labai džiugu yra tai, kad pagaliau Marijampolėje atsiras du intriguojantys turizmo maršrutai, kurie yra susiję su mūsų cukraus fabriku. Norėčiau priminti, kad mūsų cukraus fabrikas šiemet švęs jau 85 metus ir tai yra pirmasis cukraus fabrikas Lietuvoje. Ir kalbant apie tuos du maršrutus, vienas jų vadinsis Saldžiamiestis, o kitas jų Runkeluko kelionė. Tai Saldžiamiestis galbūt bus... Nenoriu per daug atskleisti, kadangi informaciją greitų metų pamatysite ir mūsų internetinėme puslapyje. Tikriausiai startas bus vasario mėnesį. Startuosime su Saldžiamiesčiu. Tai Saldžiamiestis kalbės apie istorinę cukraus fabriko dalį. Tai bus galima pamatyti būtent galbūt autentiškus kabinetus įrengtus naujai, taip pat suvenyrų galima bus įsigyti irgi tokių iš senosios cukraus fabriko istorijos analų. Kalbant apie Runkeluko kelionę, tai mes kaip tas Runkelukas galėsime pamatyti visą procedūrą, kaip iš Runkelio gimsta baltasis cukrus. Tikriausiai tai vienas bus didžiausių Marijampolės turizmo istorijoje įvykių, tai du maršrutai. Taip pat toliau ten, aišku, planuojame vieną tokį miesto maršrutą, galbūt glaudžiai susijusį su būtent mūsų vykdomų projektų Marijampolė, Londonas, New Yorkas.
Tai turbūt galime suprasti, kad ir šiemet būtent tas projektas vėl vystysis ir turime žymiai ambicingesnių planų ir padaryti tą projektą žymiai didesnį ir platesnį. Ekskursijos bus mokamos, tačiau į kainą pradžioj numatom ekskursiją su gidu. Jeigu rinksitės būtent gamybinį maršrutą, tą Runkeluko kelionę, tai į cukraus fabriko teritoriją negalėsite įeiti vieni. Jūs turės lydėti būtent gidas. Kainos dar nėra patvirtintos, nes diskusijų kyla visada, bet preliminarios kol kas negalėčiau atskleisti. Štai tiek informacijos penktadienio žiniose. Dėkoju už dėmesį, visiems linkiu ramaus ir šilto savaitgalio. Orų rubriką remia su Mani TV, naujos kartos Seagate televizija. Informacija apie savaitgalių orus Marijampolėje. Ši naktis bus debesuota, be kritulių. Vėjas šiaurės rytų, jo greitis 4 metrai per sekundę. Nakties temperatūra 9 laipsniai šalčio. Rytoj diena bus giedra, kritulių nenumatoma. Pūs šiaurės vakarų vėjas 4 metrų per sekundę greičiu. Dienos temperatūra 7 laipsniai šalčio. Sekmadienio diena bus saulėta, vėjas vakarų, jo greitis 3 metrai per sekundę, oro temperatūra dieną apie 5 laipsnius šalčio.